ekspertai pataria. Laida ekspertai pataria pristato ESO. Sveiki, žinių radio klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Beveik 100 000 tie gaminančių vartotojų arba kitaip saulininkų ir vėjininkų pagamina bemaž pusę Lietuvai reikalingos elektros energijos. Prognozuojama, kad tempai augs ir jau 2027 metais šalis pati pasigamins tiek energijos, kiek reikia verslui ir gyventojams. Lietuvai energijos gamyba iš atsinaujinančių išteklių užtikrina energetinę nepriklausomybę, o gyventojams ir verslui sumažina išlaidas. Kokių investicijų reikia norint tapti gaminančių vartotojų ir kada jos atsiperka? Ką būtina žinoti ant stogo ar savo sklypę statantis saulės elektrinę, o ką tampant nutolus elektros energijos gamintojų? Apie visą tai šiandien mes kalbėsime su ESO ekspertu Luku Čibiru. Sveiki. Sveiki. Aš tik noriu pasakyti, kad laida yra tiesioginė ir visi, kas turi klausimų, galite skambinti mums į studiją telefonu 2431431, Vilniaus kodas 85. Taip pat savo norimus klausimus galite užduoti ekspertai patarę eta.eso.lt. Na, tuo atveju, jeigu jūsų klausimas bus labai specifinis ir mums nepavyks eterio metu atsakyti, mes būtinai perduosime jūsų kontaktus su jūsų sutikimu ESO ekspertams, kurie su jumis susisieks. Tai tokia trumpa buvo įžanga. Grįžtant prie temos, gaminantis vartotojai, ar ne, energetikos sektoriai yra palyginti nauja sąvoka. Ir tie, kas galbūt labai išsamei nesidomėjo šią temą, gal galėtumėte paaiškinti, na, kokiu principu veikia gaminančio vartotojo modelis. Ir ar mes kiekvienas galim jo tapti? Taip, jo galim tapti kiekvienas, o gaminantis vartotojas, tai, kaip ir pats pavadinimas sako, ir gamini, ir vartoji. Tai gaminančio vartotojo modelio esmė yra padengti savo metinį elektros poreikį. Kiek tu per metus suvartoji, kad per metus metų eigoj būtum tiek ir pasigaminęs, ar iš saulės, ar iš vėjo, ar iš kažkokių kitų šaltinių. Tai dabar privatiem klientam, kurie planuoja prisijungti, tai modelis veiks taip, kad kai jūs pasigamina dienos eigoje elektros energiją, tai dažniausiai bus iš saulės elektrinių gaminama, perteklių, kurio tą akimirką nesuvartojat, jis yra patiekiamas į tinklą ir vėliau, vakare, kai nėra saulės, jį galite atgauti tą, ką esat anksčiau sukaupęs, arba galite kitą mėnesį jį atgauti ir tas periodas, per kurį galima atgauti, jis yra šiuo metu 2 metai. Jeigu jie dingsta to pagamintą elektrą? Tai jeigu jos neišnaudoja. Taip. Gaminančių vartotojų skaičius jau beveik siekia 100 000 Lietuvai. Tai yra didelis skaičius. Ir taip ir ne, čia iš kurios pusės pažiūrės. Skaičiaus prasme, tai prie ESO, prie skirstamojo elektros tinklo, yra prijungti apie 1 800 000 objektų, kurie vartoja elektrą. Tai dabar, kai turim beveik 100 000 gaminančių vartotojų, tai kaip ir nėra labai didelė proporcija to kiekio prasme. Bet galios gaunasi visai daug, kiek to elektrinio yra susimontavę gaminantis vartotojai. Tai dabar gaminantis vartotojai ir tie, kurie yra ant stogų turi, ir tie, kurie, nu, įskaitant ir parkus visokius nutolusius, tai yra virš gigavato, maždaug gigavatas 200, gigavatas 300 megavatų galios, tai yra, nu, momentinis, atsiprašau, 1200, 1300 megavatų galios, tai yra momentinis pajėgumas, jeigu šviečia saulė, jeigu pučia vėjas, kiek mes galim pagaminti. Palyginimui, vasaros piku vartojimas Lietuvoje yra apie 1600, 1700 megavatų, tai idealiomis sąlygomis beveik tą visą kiekį saulėtom akimirkom ir galėtumėm pasidengti. Mums paskambino klausytojas Tomas, nori užduoti savo klausimą. Taip, labas rytas, Tomai, klausom. Sveiki, aš norėjau pateirauti, kiek ilgai bus galima pasaugoti sukauptą energiją, nes kiek žinau, Lenkija jau šitos paslaugos nebeteikia ir. Klausimas buvo, kiek pasaugoti, ar ne, nes Lenkijoje berods jau perėta prie kito modelio. Kad šiek tiek įves konteksto kitiem klausytėm, galėčiau papasakoti, kam čia slypi šitas klausimas. Tai dabar Lietuvoje privatus klientai, buitiniai klientai, jie kaupia elektros energijos kiekį. Tai yra kiek kilovatvalandžių vienetais patiekiau į tinklą, tiek kilovatvalandžių aš ir vėliau galiu atgauti. Nesvarbu, kada patiekiau, kokios buvo elektros kainos, ar dieną, ar vakare, viskas yra viens prie vieno, tiesiog su tom kilovatvalandėm. Matom, kad Europa pereidinė prie modelio, kai yra kaupimos ne kilovatvalandės, o pinigai.
Tai yra iš esmės generacijos metu, kai aš paduodu į tinklą, sukaupiu kažkiek eurų į savo sąskaitą pagal tai, kokia tuo metu yra elektros energijos kaina, o vėliau, kai atgavinėju, irgi priklausomai to, kokia tuo metu yra elektros energijos kaina, tą sukauptą kreditą ir išnaudoju. Tai Tomo klausimas buvo, kiek pas mus ilgai šita sistema vyks, ar ne? Taip, tai vyksta aršios diskusijos ir rinkoje, ir tarp politikų, kaip čia turėtų būti elgiamasi. Nuo šių metų pradžios verslo klientai, kurie sugalvoja naujai, kad mes norim tapti gaminančiais vartotojais, jau turės kaupti to vadinamo gryno atsiskaitimo būdu, tai yra jie kaups pinigus, o ne kilovatvalandas. Tai patikslinu, tai yra tie verslo klientai, tie komerciniai klientai, kurie išsiema prijungimo sąlygas šiais metais. Kol kas būtiniams klientams tai dar nėra taikoma. Na, mes kalbėjome apie tai, kad Lietuvoje beveik 100 tūkstančių gaminančių vartotojų. Kada fiksuotas tas sparčiausias augimas ir kas tapo lūžio tašku? Pagreitėjimas didžiausias, kiek pastebėjom, tai buvo karo Ukrainoje pradžioj, kai stipriai išaugo elektros energijos kainos ir žmonės tada labiau susidomėtų. Aišku, dabar mes kokius trečius ar ketvirtus metus išėlės, kiekvienais metais padvigubinam tą kiekį, tai kaip ir toks geometrinis augimas gaunas, bet jau šiek tiek tempai yra sulėtėję dėl to, kad elektros kaina stabilizavosi ir jau pradeda šiek tiek krist. Tai visgi vis tiek to gaminančio vartotojo skaičiuojant atsipirkimą investicijos į elektrinę, vienas iš pagrindinių komponentų yra elektros energijos kaina. Tai yra, ką aš užkeičiu tuo, kad pasigaminu pats. Kaip manote, kaip sparčiai toliau augs gaminančių vartotojų skaičius, na, ar tikėtina, kad mes pasieksime 200 tūkstančių gaminančių vartotojų? Sakėt, šiek tiek lėtėja jau skaičiai, ar ne? Lėtėja augimas, bet skaičiai toliau vis tiek auga ir auga stipriai. Nacionaliniai strategijoje yra užsibrėžtas tikslas, kad 30 metais turėtumėm 300 tūkstančių gaminančių vartotojų. Manau, kad tai galima pasiekti, tinkle tam galios yra, žmonių noro yra. Žmonės vis dar tame mato naudą ir dar ir padeda tai, kad dabar pastebėjom, kad ir įsirengiant saulės elektrinę ant savo stogo įrangą pradėjo pikti. Tai vėlgi, čia yra gal minusas visos šitos situacijos yra tai, kad labai greitai viskas vyksta ir dar nėra toks kaip ekvilibriumas pasiektas. Tas balansą dar nematom. Tai vis tiek tai turėtų stabilizuoti visą rinką ir tiek iš paklausos pusės, matant tą naudą saulės elektrinių ar vėjo elektrinių. Ir kad galėtumėm racionaliai įsivertinti, kokia visgi ta pilna įtaka yra visai rinkai. Tai ar vis tik realu, kad jau 2027 metais mes pasigaminsim tiek elektros energijos iš atsinaujinančių šaltinių, kiek realiai reikia verslui ir gyventojams? Realūs skaičiai? Įmanoma. Taip, aišku, tie 27 metai atrodo kaip ir netoli, bet per juos dar gali labai daug kas įvykti. Vėlgi, kaip minėjau, kad dabar kiekvienais metais dvigubėjo ir tų gaminančių vartotojų ir prijungtos atsinaujinančių išteklių generacijos ir dabar dar daug planuojama yra elektrinių įrengti. Tai tie skaičiai yra įmanomi ir to siekiam. Žinau, kad ne visi gaminantis vartotojai jungiasi prie ESO tinklo. Kaip tada veikia ši gaminančio vartotojo schema? Galima, jeigu klientas nėra prisijungęs prie jokių elektros tinklų, tai galima įsirengti ir taip vadinamą off-gridinę, nu, arba nuo tinklo atjungtą elektrinę. Tai yra dažniausiai visa sistema su kaupikliais, gal net ir generatoriais. Tai yra alternatyva elektros įsivedimui ir susijusių investicijų išvengimas. Man dabar norisi prieiti prie tokių praktinių klausimų, ką jau pradėjom šiek tiek kalbėti prieš laidą. Na, kaip apskaičiuoti tam žmogui, vartotojui, tarkim, jeigu jis yra nedaug suvartojantis elektros energijos? Ar jam apsimoka pačiam gamintis, ar neapsimoka? Yra kažkoks vardiklis? Kalbant apie atsipirkimus, būtent dėl to, kad kiekvienas vartotojas yra individualus ir profilis yra skirtingas ir tas suvartojimas kiekis yra skirtingas, aš labiau mėgstu skaičiuoti ne taip, kiek čia man euro atsipirks, o kokia yra investicijos grąža procentais. Ir tada labai lengviau man bent jau tai yra vertinti, nes tiesiog tada priklausys nuo to, kiek pinigų yra įdedama. Tai duokit pavyzdį konkrečiai. Tai pirmas dalykas, ką reiktų įsivertinti, tai metinis elektros suvartojimas. Kiek jūs per metus vartojate elektros energijos? Turint tą kiekį, tada jau galima grubiai įsivertinti, kokio dydžio tos elektrinės reikės. Nes vėl, kaip minėjau, gaminančio vartotojo modelio esmė yra pasidengti savo metinį elektros poreikį. Grubiai saulės elektrinės
vienas kilovatas per metus pagamina apie 1000 kilovatvalandžių. Be abejo, čia priklauso nuo metų. Vienais metais bus gal ir 1100, 1200, kitais metais 800. Jeigu elektrinė bus šešėlė, tai vėlgi ta generacija bus mažesnė arba neoptimalus kampai. Tai čia jau prasideda niuansai, čia prasideda detalės. Bet grubiam įsivertinimui, taip galit maždaug įsivaizduoti, vienas kilovatas 1000 kilovatvalandžių. Toliau sekantis žingsnis, paraleliai daryčiau du žingsnius vienu metu, tai pirmas dalykas kreipčiaus į skirstamosius tinklus, į ESO dėl prijungimo sąlygų. Pažiūrėti iš viso, ar yra galimybė jūsų vietoj prijungti elektrinę, kokios galios, gal nepilnai, ne visą jūsų normą elektrinę galima bus prijungto šiek tiek mažesnė. Ir kol yra vertinama situacija tinkle, siūlau iš karto kreiptis į rangovus, kurie įrenginėja, kurie pardavinėja tas elektrinės, kad jie galėtų racionaliai vertinti situaciją jūsų sklype, ant jūsų namo, ar visgi stogas yra tinkamas, kiek tilps, netilps, gal ar stogas atlaikys, neatlaikys, gal stogas yra į šiaurę arba gyvenat pamiškiai, kur visada šešėlis, tai iš to saulės, nu visgi saulės elektrinėm reikia saulės, tai reikia tą irgi turėti omeny. Jeigu tų galimybių nėra, ar jeigu tinkle nėra galimybių, tai galima įsivertinti ir kaupiklių įsirengimą, kurie sukauptų tą perteklių, kurio nesuvartojat generacijos metu ir po to galėtume tą perteklių sunaudot vėliau. Patys susikaupę be padavimo į tinklą arba su mažesniu padavimo į tinklą. Jeigu ta investicija nėra labai ekonomiškai naudinga, kažkaip suskaičiavus, arba nėra galimybių ir saulės elektrinės išsirengti ant savo stogo, gali žiūrėti į nutolusias elektrinės. Mes prie tų nutolusių dar grįžim. Paminėjot vieną skaičių, kad labai svarbu žinoti, kiek tu sunaudoji elektros per metus. Ką parodė, kai mes rinkomės nepriklausomą tiekėją, žmonės nežino paprastai, ar ne, kiek sunaudoja per metus. Jeigu taip paimsim visiškai būtiškai, ar ne, pažiūrėsim, tarkim, šeima elektrą išleidžia apie 150 eurų per mėnesį, ar ne? Jei kaip apskaičiuot, apsimoka, neapsimoka, ir jūs dar paminėjot vieną skaičių, kad reikia pasižiūrėti tą ekonominę atsiperkamumą. Tai kada jūs sakot, kad va šitas laikas, ten porą, keletą metų, jau yra tai, kas jums apsimoka tą investiciją? Tai suvartojimo kiekį galima arba gal namuose sąskaitose pažiūrėti, pasitikslinti. Šiaip siūlau nueiti į ESO savitarną mano ESO.lt ir ten suvartojimo istorijai galite pasitikrinti tuos skaičius. Jeigu jums įrengtas yra išmanus elektros skaitiklis, tai galite ir net ir detaliau pasianalizuoti, kurią valandą kiek vartojat. Gal kokių taip vadinamų elektros vagių rasit, kurie veltai tą elektrą naudoja. Tai, o dėl to atsiperkamumo? Dėl atsiperkamumo, taip, tai yra labai individualu. Priklauso nuo noro, kaip ir uždirbti, noro sutaupyti nuo tos investicinės grąžos. Tai vieniem žmonėm, kad per 3 metus atsiperka elektrinė, yra nu, ta riba, kur jeigu ilgiau, tai man jau nebeverta, kitiem ir 10 metų yra gerai, tai vėlgi čia priklauso nuo jūsų polinkio. Jeigu versitės į procentus tą grąžą, tai taipogi padėtų ir atsakant į klausimą, ar verta dėl saulės elektrinės pasimti ar paskolą, ar leasingų pirkt. Tiesiog pamatysit, nu, vėlgi, kokia graža procentais, kokios yra palūkanos ir ar vertas, ar yra tas taip vadinamas business case'as įsirengimą. Tai šiuo metu su parama, kurią gauna klientai, tas atsipirkimas yra kokie tarp 3 ir 5 metų, vėlgi priklausomai nuo jūsų situacijos, kaip pigiai pavyks įsigyti tą elektrinę, kokia situacija jūsų stogo, kiek pavyks įsirengti. Prieš porą metų tas atsipirkimas buvo ir 8 ir 10 metų, bet tai vis tiek yra. Taip, bet tai vis tiek yra, nu, aš mėgstu pavirsti, vis tiek tai yra 10% metinė graža su labai mažom rizikom, tai aš pats kaip pirkau nutolusią elektrinę, tai man to procento užteko, kad tai atrodo gera investicija. Aš primenu, kad laida yra tiesioginė ir jūs galite skambinti dabar į studiją telefonu 2431431 ir užduoti jums rūpimą klausimą. O šiandien su ESO ekspertu Luku Čibiru mes kalbame apie gaminančius vartotojus, apie tai, ką reikia žinoti, kada tai atsiperka ir kokius niuansus svarbu įsivertinti. Gaminantis vartotojas, na, gali tapti juo ir tie, kas gyvena daugiabutyje, ar ne? Papasakokit niuansus, ką čia svarbu žinoti. Čia niuansų yra daug ir galimybių yra irgi daug įvairių. Tai pirmiausia, siūlyčiau pasižiūrėti tai vadinamų mikrogeneratorių įrengimą arba balkoninių saulės elektrinių. Tai
iki 800 vatų galios elektrinės, tai dažniausiai bus du saulės moduliai, jūs galite pasikabinti ant balkono, tiesiog įjungti į rozetę ir pranešti eso, kad sveiki, vat aš čia tokią nusipirkau įrangą, tiesiog atsiųs dokumentaciją, kad mes žinotumėm, kad o, šitas klientas generuoja, kad galėtumėm ir parametrizuoti skaitiklį, kad apskaitytumėm tai, ką jūs į tinklą paduodat, jeigu nesuvartojat. Tai čia pirmiausia yra to vadinamo momentinio suvartojimo padengimui, šaldytuvas, televizorius, skalbyklės, tada, kai šviečia saulė. Mes pratęsim dar šitą temą, mums dabar paskambino klausytojas Remigijus. Sveiki, klausom jūsų klausimą. Norėjau paklausti tik nedalyko. Yra saulės elementas ir yra konverteris. Kiek konverteris tarnauja laiko? Ir ką daryti, jeigu, pavyzdžiui, nusipirko savo elektrinę, kažkiek tai, kaip pasibaigs, nu, tarkim, sugės jisai po garantinio periodo. Kokie veiksmai būtų? Ir kiek tai kainuotų? Dėkui už klausimą, čia toks techninis klausimas, ar galėsit atsakyti? Jo, tai inverteris yra kaip saulės elektrinės smegenys. Jo darbas yra nuolatinę srovę, kurią sugeneruoja saulės moduliai, paversti kintamą srovę, kad ji būtų pritaikyta mūsų renginių vartojimui ir mūsų vidaus tinklui ir skirstamajam tinklui. Tai labai priklauso nuo gamintojo, vėlgi, kokios kokybės tas yra įrenginys, kokias garantijas jie žada. Kai kurie gamintojai žada 5 metų garantiją, kai kurie 10 ar net ilgesnės garantijas tam įrenginiui. Nu, bet jeigu garantija pasibaigė ir jeigu jis sugedo, tai greičiausiai tiesiog reikės pakeisti arba gal kažkur galima jį suremontuoti atskirai. Gal tai būtų pigesnis sprendimas. Tai tiesiog reiktų žiūrėti, ką siūlo rinka, gal pirmiausia kreipčiausi tuos, kurie montavo man tą elektrinę, vis tiek jie turės daugiau patirties su to konkrečiai įranga. Dabar, ką paminėjo klausytojas dėl nutolusių saulės parkų, čia reikia jau skaityti sutartis perkant tas nutolusias elektrinės. Tai dažniausiai yra apibrėžta, kiek metų planuojama eksploatuoti visą elektrinę, kas nutinka gedimo atveju, kaip renkamos tam lėšos. Kai kurie parkai garantuoja pilną veikimą be jokių papildomų remonto kaštų visą veikimo periodą, 20 ar 25 metus. Ir jie, kad išlaikytų tą, renka kiekvienais metais eksploatavimo kaštus, kad galėtų prižiūrėti, nupjaut žolę, sutaisyti kokią nors sugedusią įrangą. Tai jie tuo rūpinasi. Kai kuriais atvejais gali būti, jeigu kažkokie didesni gedimai, tuos remonto kaštus padalina ant visų to parko naudotojų. Proporcingai pagal tai, kokią elektrinės dalį esat įsigiję. Pratęskime tą klausimą, kurį pradėjom prieš klausytojo skambutį apie tapimą gaminančių vartotojų, jeigu tu gyveni daugiabutyje. Ir man prieš laidą sakėt, na, jeigu balkonas yra į šiaurę, net neapsimoka svartyti. Na, jeigu, kaip jūs sakėt, gėlės neauga balkone, tai tada ir elektrinės neapsimoka. Nu, ar ne? Tai ką dar svarbu žinoti? Tai, nu, iš esmės, vėlgi, kuo daugiau saulės, tuo yra geriau. Tai čia pirmas toks dalykas, ką siūlyčiau pažiūrėti, yra tie vadinami mikrogeneratoriai iki 800 vatų galios, tai 0,8 kW. Tai nėra labai daug, jūsų gal viso metinio poreikio nepadengs, bet vis tiek tai yra geriau negu nieko ir vis tiek tai yra graža pagal tą investiciją, kurią jūs padarysite. Toliau, ką galima daryti, aišku, paprasčiausias kelias yra nutolusios elektrinės įsigijimas. Pats gyvenu daugiabutyje ir esu įsigijęs nutolusią elektrinę, nes tiesiog nebuvo galimybės ant stogo įsirengti. Žinom, kad yra klientų, kurie susitarė su savo kaimynais ir patys savo naudojimui pasistato savo asmeninę elektrinę ant daugiabučio stogo. Nu, tik tai reikia vėlgi susiderinti su kaimynais, su gyventojais. Čia turi visi pritarti tam, ar ne? Ar nebūtinai? Bijau sumeluot. Lygtais visi turi pritarti, bet čia dar reiktų pasitikslinti. Ar tie atvejai tokie jau populiarūs, ar ne? Nes ne, kaip jie pavieni yra labiau, ką mes matom. Pilnų duomenų, kiek daugiabučių turi vienokią ar kitokią elektrinę, mes neturim tokias analizės pasidarę, bet kiek pavienius atvejus žiūrėjo, tai esam matę, kur klientai patys įsirengia ant savo stogo. Gali būti ir 5-aukštis namas gyvena 3-aukštis, susitaria su kaimynais, pasistato gabaliuką, nu, vis tiek stogas yra bendras viso daugiabučio. Tai va, ir tada tas kabelis nuo saulės elektrinės yra nutiesiamas iki buto,
to konkretaus kliento, ir tada tas būtas tampa kaip to, nu, standartinių gaminančių vartotojų, kai šviečia saulė ir vartoja, žiūri televizorių, tai tuo metu visa energija pirmiausia yra suvartojama iš saulės elektrinės, perteklius, jeigu yra mažesnis vartojimas, negu generacijas yra paduodamas į tinklą ir vėliau gali būti atgaunamas. Tai čia yra efektyviausia, nes gali būti ir tas momentinis vartojimas, tai reiškia, tinklai yra mažiau apkraunami, jūs mažiau už naudojimas į tinklais ir mokėsit. Ir, nu, kaip toks racionaliausias sprendimas. Toliau galima daugiabučiai visam, vėlgi, priklausom daugiabučių, vieni yra, kurie aukštesni, tai jų stogas ir palyginus su gyventojų skaičiumi yra mažesnis, tai gali būti racionalu, gal jums ne individualiai tą elektrinį įsirengti, o prijungti prie bendrų reikmių, kad padengtų apšvietimą, liftą, kitus elektros vartojimus. Tai tokiu atveju jūs taupysit gal netiesiogiai, bet tiesiog per sumažėjusias bendrų reikmių sąskaitas. Bet vėl kitam tada reikia kalbėti su kaimynais ir juos įtikinti. Mes padarom šiek tiek trumpą pertrauką ir grįšime į eterį, kalbėsim toliau su ESO ekspertu Luku Čibiru apie gaminančius vartotojus ir ką svarbu žinoti juo tampant. Likite su Žinių radiju. Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato ESO. Sveiki dar kartelį tiems, kas tik dabar prisijungite prie Žinių radijo. Mes toliau tęsiame laidą, o šiandien kalbame apie gaminančius vartotojus. Kokių investicijų reikia norint tapti gaminančių vartotojų, kada jos atsiperka ir ką apskritai reikia žinoti šią temą. Studijoje yra mano pašnekovas, ESO ekspertas Lukas Čibiras. Ir primenu, kad laida yra tiesioginė, todėl jūs galite dabar skambinti į studiją telefonu 2431431 ir užduoti jums rūpimus klausimus. Lukai, mes pirmoje laidos dalyje daugiau kalbėjome apie saulės elektrinės, ar ne? O kaip yra su vėjo energetika? Vėjo gainiam yra žymiai didesnis masto ekonomikos efektas. Tai yra vėjo elektrinės verta labiau statyti, kai jos yra tos didžiosios. Didėjai parkai jau ten megavatais, 10 megavatų skaičiuojami vėjo malūnai. Privačių klientų atveju ar verslo atveju vis tiek taip aukštai neiškelsit to vėjo malūno, kad būtų užtenkamas didelis vėjas tai dideliai generacijai. Tai grubiai vėjo elektrinės yra brangiau įsirengti, bet jos ir per metus daugiau elektros energijos pagamina. Aišku, yra ir kitų niuansų. Yra aukščio apribojimai, nuo tam tikros galios, nuo tam tikro dydžio prasideda papildomi derinimai ir su aplinkiniais, su kariuomenė ir su kitom institucijom. Tai tiesiog saulės elektrinės yra ir paprasčiau įrengti, ir jas paprasčiau yra eksploatuoti, dėl to yra patraukliau paprastam vartotojui. Atsimenu, kai prasidėjo šita era, ar ne, atsinaujančių šaltinių, buvo klausimas, ko Lietuvoje daugiau, saulės ar vėjo, tai kaip yra, ko daugiau? Sunku pasakyti. Ir to turim. Taip. Lietuvoje labai gražiai susidengia sezoninis tas generavimas, dėl to ir kai yra rengiama strategija, kaip kiek čia mes kokių turėtume atsinaujinančių, tai ieškoma kombinacija tarp saulės ir vėjo. Nes ką mes matom, nu, saulė, aišku, atkreipiant dėmesį į mūsų cepelininį dangų žiemą, pavasarį ir rudenį, tai daugiausia saulės mes be abejo turim vasarą. Ir tai yra ir ilgiausios dienos, ir daugiau saulėtų dienų, ir saulė geresnių kampų, tai yra efektyviau gaminotas saulės moduliai elektrą. Vėjo generacija vyrauja šaltuoju metų periodu, tai žiūrint strategiškai, tą kombinaciją labai, labai sveika mums turėtų. Mes pirmoje laidos dalyje kalbėjom apie tai, kad absoliučiai kiekvienas iš mūsų ar ne gali tapti gaminančių vartotojų. Na, o kokių investicijų reikia, norint tapti juo? Tikriausiai čia labai irgi individualu, bet gal galėtumėt per pavyzdžius atsakyti. Taip, tai yra individualu, bet gal pradžiai nuo, tarkim, to dažniausiai gaminančio vartotojų atveju, tai yra privataus namo, tai įsirengiant elektrinę ant savo stogo, tai pirmiausia bus, aišku, pati elektrinės įranga. Įrangos kainos yra sviruojančios, vėlgi priklauso nuo kokių ten modulių norit, kokio keitiklio norit, ar su papildomom funkcijom, kiek rangovai kainuos, kiek į darbas, koks sudėtingas jūsų stogas. Tai, aišku, kadangi reikia žmonėm atvažiuoti, atsivežti visą įrangą, lipti ant stogo, viską montuoti, tai kuo didesnė elektrinė, tai tuo 1 kW darbų kaina bus pigesnė. Dabar iš tokių, nu, kaip ir siūlymų skelbimų, mačiau, kad galima 10 kW elektrinį įsirengti ir už net ir 5000, 6000, 7000, vėlgi priklausomai nuo niuansų, ar toli esat
reikia jūsų lengvą privažiuot, ar lengvą ant pristogo sumontuoti ir taip toliau. Apie ką mes dar pratesim pokalbį, dabar mums paskambino klausytojas Linas. Sveiki, klausom jūsų. Labą dieną. Taip, sveiki. Norėjau paklausti, jau čia buvo šnekėta dėl atsiperkamumo, bet pagrindinis atsiperkamumo dabar klausimas daugelį, kiek vadomiuosi, su žmonėms šnekuosi ir taip toliau, yra, ar bus pasaugojimas. Ir niekas to dalyko neatsako. Nes jeigu pasaugojimo nebeliktų, kaip galbūt yra Lenkijoje, ten galbūt pagal kažkokias tai rinkos kainas, tai vienu atveju gali būti elektra parduodama, kad ir 3 ar 5 kartus pigiau negu žiemą, kai reikia šildyti ir kai jinai yra perkama. Tai reiktų, norint pasiskaičiuoti atsiperkamumą, reiktų žinoti, kad sąlygos kažkiek tai metų nesikeis. Kažkada buvo, čia jau senokai, bet tai buvo, kad 14 metų buvo sudaroma sutartis, kad bus superkama elektra. Taip, supratau. Dėkui, ponė Linai, mes bandysime atsakyti šitą klausimą, Lukai. Taip, tai kol kas iš energetikos ministerijos nėra signalo, kad privatus klientai būtų kažkaip per prievartą išspaudžiami į tą vadinamą grino atsiskaitimo modelį. Tai ir viskas priklausys nuo įstatymo pokyčių. Tai čia mes per daug komentuoti negalime, ir tai vis tiek yra politinis sprendimas, tai yra didelis sprendimas ir sunkus sprendimas. Aišku, reikia turėti omeny ir tai, kad jeigu dabar įsirengsite elektrinę su dabartiniam sąlygom, nu, greičiausiai atgalinė data arba nebus tie įstatymai keičiami, arba bus numatomas kažkoks periodas, tas pereinamasis. Tai su dabartiniam sąlygom, tai jūs pagal dabartinės sąlygas ir prisijungsit, o kaip ateityje bus, tai priklausys. Dar noriu grįžti prie klausimo, kiek reikia investicijų norint tapti gaminančių vartotojų. Jūs paminėjote daugiau mažiau preliminarius skaičius, na tie, kas turi savo individualų namą ar ne, ir statosi ant stogo arba savo teritorijoje. O jeigu tu gyveni daugiabutyje, įsivaizdavimui, kiek tai gali kainuoti? Tai daugiabutyje, aišku, tie montavimo darbai bus brangesni, jeigu patys galvojat, kaip sakiau, patys pasitikti elektrinę su kaimynų sutikimais ir atsives kabelį iki savo butą. Bet vis tiek dažniau tai bus nutolę parkai, o nutolusių parkų, kiek dabar rinka yra 1000-1300 už kilovatą, vėlgi čia priklauso nuo pasiūlymo, priklauso nuo parko. Ir dar kalbant apie tos nutolusius parkus, jie irgi būna labai įvairūs. Būna, vėlgi, kad skiriasi kaina, tai nėra, kad vieni čia bando daugiau, nebūtinai, kad vieni bando daugiau užsidirbti, gali ir pati įranga skirtis, gali skirtis pagaminamas kiekis per metus. Vieni gali būti susidėję iš manęs įrangų, kuri seka saulė. Aišku, jinai yra brangesnė, bet ir tų kilovatvalandžių pagamins per metus daugiau. Ar vis dar galima pasinaudoti paramą? Taip, paramą dar galima pasinaudoti. Ją administruoja privatiem klientam aplinkos projektų valdymo agentūra. Sutrumpintai visi vadina APVA. Parama ji nėra nuolatinė ir reikia sekti kvietimus. Tai yra paskelbimas kvietimas, yra duodamas laikas, per kurį gali klientai ateiti ir kreiptis tik paraiškas tą paramai ir jos pasiprašyti ją užsirezervuoti. Tai šiuo metu nėra galiojančio kvietimo tiem, kurie nori ant sogo įsirengti, bet šiuo metu pradžioje jau buvo 2 kvietimai. Jie buvo per nepilną dieną abiejais atvejais išgraipstyti, tai matom, kad tas visgi noras toliau įsirenginti saulės elektrinės yra. Ką būtina žinot? Na, tarkim, jeigu tu ir turi individualų namą, bet tau ne visais atvejais apsimokant namo stogo ar savo teritoriją įsirengti saulės elektrinę, ar ne? Kai kuriais atvejais tau apsimoka, na, imti tą nutolusį, ar ne? Tapti nutolusį gaminančių vartotojų. Kokie tai yra niuansai? Kada tai apsimoka labiau? Pirmas momentas, jeigu yra netinkamas stogas arba neturit vietos sklype. Kas yra netinkamas stogas? Netinkamas stogas yra, jeigu ar daug antenų, daug kaminų. Jeigu stogo šlaitas yra į šiaurę, arba tiesiog elementariai yra kažkaip per mažas, kad būtų galima racionaliai įrengti norimo dydžio elektrinę. Gali šalia būti miškas, kur medžiai mes pastovi šešėlį ant jūsų elektrinės, tai iš karto stipriai nukris jūsų generaciją. Bet šituos klausimus geriausiai atsakytų rangovai, kurie renginėja tas saulės elektrinės. Jie įsivertins, kokia situacija jūsų konkrečiu atveju ir ar verta ar neverta, kokie sprendimai yra galimi, gal pasiūlys kitas alternatyvas. Dar vienas galimi dar vieni kaštai, tai yra
tinklo plėtra. Dabar kiek virš 4% mūsų išduodamų prijungimo sąlygų visgi reikia tinklų plėtros. Tai yra praplėst, padidinti tinklo pajėgumą, kad galėtumėm priimti tą papildomą jūsų prijungimą saulės elektrinę. Kartais tie kaštai būna nedideli, gali porą šimtų eurų kainuot, gali 1000 eurų kainuot, gali ir 10 000 kainuot, tai čia jau reikės jums patiems tada įsivertinti, ar verta tą investiciją daryti. Tai jeigu įsirenginėt 10 kW elektrinę ir rekonstrukcija paskaičiuota porą šimtų eurų, tai manau, kad čia kaip ir esmės nekeis, bet jeigu jau 10 000 ar daugiau, tai greičiausiai to neapsimokės tas elektrinės statytis pas save. Tai tada galima žiūrėti arba įsirenkti nutolusią. Pavyzdžiui, jeigu turit kokį sodo namelį, sodybą, galite ten įsirenkti elektrinę vėlgi, jeigu yra tinklo pralaidumai, jeigu stogas yra tinkamas. Ir kaip ir priskirt dalį tos nutolusios elektrinės savo nutolusios elektrinės. Jeigu ir tai nėra galima, arba tiesiog neturi to kito objekto, tai tada racionaliai sužiūrėti nutolusią saulės elektrinę. Įsivaizdavimui, kiek laiko užtrunka tas tapimas gaminančių vartotojų, ar ne? Jeigu jau sugalvoji procesas, kiek trunka maždaug? Vidutiniškai dabar žiūrim, kad iš ESO pusės mes įsivertinam tinklo pajėgumą, įvertinam kliento paraiškas, kliento norus per 6 dienas ir tada klientai vėlgi vidutiniškai per 18 dienų įsirengia elektrinį ir pateikia visą reikiamą dokumentaciją. Kai kurie klientai ilgiau galvoja, ilgiau ieško, pirmiausia pasikreipia sąlygų ir tada pusę metų analizuojasi, ar jiem čia verta ar neverta. Kai kurie klientai pirmiau pasistato ir tada kreipiasi į tinklus. Šitoj vietoj iš karto turiu akcentuoti, kad tai yra labai rizikinga, nes tiesiog jeigu neįsivertinsi to tinklų pajėgumo aspekto, gali ir nepasisekti. Yra buvę ir tokiu atveju, kad klientai pastatė elektrinės, tada tik tai kreipiasi į ESO, nu, mes įsivertinam, kad tinklo pajėgumų ten nėra arba jie nepakankami. Ir klientui tada nėra ką daryti, jis neturi ką daryti su tą elektrinę, arba tada jau yra priverstas įsirenginėti kaupiklius. Kas gali apsimokėti, tiesiog priklauso nuo vėlgi kokia kaina, kokie tie kaupikliai bus įrengiami. Tai čia irgi ar verta ar neverta galvoti apie kaupiklius, geriausia būtų kreiptis į rangovus, kurie juos įrenginėja, kad paskaičiuotų ir kokios talpos kaupiklių reiktų. Nu, kas būtų racionaliausia, nebūtina ten kiekvieną kilovatą nebandyti sugauti, vis tiek skaičiuoja per investicinę gražą ir kokios galios tų kaupiklių reikėtų, kad padengtų jūsų pačių poreikius. Tai šiuo atveju, ką išgirdau, tikriausiai svarbus yra tas eiliškumas ir gal net iš pradžių vertėtų apskritai pasitarti su ESO, ar ne, prieš galvojant apie tapimą. Tai rekomenduočiau paraleliai kreiptis į ESO, pildant paraišką tapti gaminančių vartotojų ir ieškoti rangovo, kuris galėtų įvertinti jūsų asmeninę situaciją. Gerai, tarkim, vartotojas jau tapo gaminančių vartotojų. Kas tuo atveju, jeigu jisai pagamina daugiau energijos, negu jam reikia, jo poreikiams? Jam mokama kažkokia kompensacija, kaip viskas vyksta, kaip apskaičiuojama? Taip, čia gal šiek tiek įžanga padarysiu, kaip tas visas būtiškai vadimas pasaugojimas veikia. Tai žiūrint iš elektros tiekėjo pusės, elektros tiekėjas yra atsakingas patiekti jum elektrą tada, kada jum reikia ir ją priimti, kada jos turit perteklių. Ir visų savo klientų imti elektros tiekėjas kiekvieną valandą turi balansuoti, kad visas jo iš biržos užperkamas elektros energijos kiekis padengtų visų jo vartotojų suvartojimą. Tai iš esmės tom valandom, kai jūs generuojat perteklių, tai yra tas tiekėjas turi mažiau pirkti iš rinkos, kad padengtų savo kitus vartotojus. Tai reiškia, tą naudą gauna jūsų elektros tiekėjas. Tom valandom, kai jūs vartojat, tai atgaunat iš to vadinamo pasaugojimo, tai tada pagal tos valandos sąlygas, arba iš ankstinius kontraktus kažkokius, čia nuo tiekėjo priklauso, tiekėjas turi aprūpinti jūsų elektrą. Tai tiekėjas prisiema tą riziką tarp elektros energijos kainų svyravimo. Ir kai dabar tas kaupimo periodas yra 2 metai, dabartinis periodas prasidėjo šių metų balandžio mėnesį ir tęsiasi iki 26 kovo 31. Tai pasibaigus tam kaupimo periodui, kad nebūtų begalinis kaupimas, yra užnulinamas tas sukauptas kiekis. Tas kiekis, kuris yra užnulinamas, už jį galima paprašyti kompensacijos arba pagal nutylėjimą, kai kurie tiekėjai duoda.
kaina, nu, tas įkainis kompensacijos, kurį gaunat už savo tą sukauptą kiekį, labai priklauso nuo tiekėjo. Tačiau reiktų kalbėti su kiekvienu tiekėjo atskirai. Vieni tiekėjai 8 centus, kiti gal 7 ar 9 centus šiais metais sumokės už tą nurašytą kiekį, kiek būtų sukaupę. Bet vėlgi, čia turėčiau priminti, kad gaminančio vartotojo esmė yra pasidengti savo metinį suvartojimą, pasidengti savo poreikius. Šis modelis nėra pritaikytas nu, kaip ir uždarbiavimui iš elektros generacijos. Tai stenkitės pasigaminti tiek elektros energijos, kad suvartotumėt. Kiek žinau, didžioji dalis gaminančių vartotojų kompensacijos gauna iš nepriklausomų tiekėjų elektros, ar ne, kitą dalį iš ESO, nes yra garantinėme tiekime. Kokios čia yra tos kompensavimo sąlygos? Tai kaip mes apskaičiuojam kompensacijas, kaip ir iš esmės viskas, ką mes darom, yra griežtai reglamentuota. Tai šiuo atveju mes skaičiavom pagal svertinį vidurkį paskutinių 2 metų, kuriom valandom buvo generuojama ir kokia buvo tų valandų elektros energijos kaina. Tai ji garantinio tiekimo atveju yra šiek tiek daugiau negu 12 centų už kilovatvalandę. Dar vienas pokytis įvykęs praėjusiais metais, tai yra pasinaudojimo tinklais mokesčių pasikeitimas. Kokie planai yra siūlomi vartotojams ir na, ką čia kaip ekspertas patartumėt? Taip, tai naudojimosi tinklais yra iš esmės už susimokėjimas už persiuntimą, susimokėjimas už tai, kad turėtumėt elektrą ir būtų tas įvadas jūsų. Tai visiems reikia prisidėti prie elektros tinklų išlaikymo. Dabar gaminantis vartotojai turi 4 pasirinkimus, kaip jie gali prisidėti prie to elektros tinklų išlaikymo. Tai yra vadinome tais gaminančių vartotojų atsiskaitimo būdais. Pats pirmas atsiskaitimo būdas, jis yra paprasčiausiai suprantamas, jis yra už kiekvieną atgautą kilovatvalandą. Tai yra kiek aš padaviau į tinklą, po to kiek atgavau to savo nu, pasaugoto būtiškai vadinamo kiekio, tiek susimoku už kiekvieną kilovatvalandą. Antras atsiskaitimo būdas yra už leistiną generuot galią. Tai yra kokia elektrinė yra įrengta, koks yra pajėgumas, kiek tinklas yra pasiruošęs iš jūsų priimti į tinklą jūsų tos perteklinės generacijos. Mokate tada kiekvieną mėnesį fiksuotą sumą pagal galę visus metus. Tai tiesiog yra nu, stabiliausia ir tada nepriklauso, kiek jūs padavėtų kilovatvalandžių, kiek nepadavėtų tinklą. Trečias atsiskaitimo būdas yra elektros energijos kiekiu. Tai yra procentas elektros energijos. Tai pinigais šiuo atveju jums nieko nereikia mokėti, bet tiesiog ne visas kiekis, kuris yra patiektas į tinklus, gali būti atgaunamas. Tai šiuo metu tai yra 32 procentai, atsiprašau, tai jūs galite atgauti 68% elektros energijos to, ką buvot patiekę į tinklus. Tai toks yra kaip ir paskatinimas suvartot momentiškai kiek daugiau, kiek įmanoma. Ir šį atsiskaitimo būdą gal labiau pasirenka tie klientai, kurie turi visgi įsirengę didesnį elektrinį negu planavo. O galima planą eigoje keisti ir ką čia svarbu, į ką atkreipdėmėsi? Taip, planą galima keisti, taip pat kaip ir su tarifų planais elektros vartotojais. Tai atsiskaitimo būdą galima keisti nedažniau kaip kas 12 mėnesių arba per mėnesį nuo naujų įkainių pasikeitimo. Tai, pavyzdžiui, jeigu yra paskelbimi nauji įkainiai, kurie radikaliai pertvarko, kuris iš jų yra geriausias, tai tada visiems gaminantiems vartotojams yra suteikiama teisė jį pasikoreguoti. Ir ką čia svarbu atkreipdėmėsi keičiant planą? Ar keičiant ar rengantis planą, tai pirmas aspektas yra visgi kiek tų kilovatvalandžių prasukat per tinklą, kiek jūs momentiškai suvartojat. Tai pats pirmas atsiskaitimo būdas, kur mokat už kiekvieną atgautą kilovatvalandę, tai natūraliai kaip ir rekomenduoja, kuo mažiau tų kilovatvalandų sunaudoti. Tai yra, jeigu jūs esat užtenkamai lankstus elektros vartojimo požiūriu ir galit taip skalbyklės, elektromobilio krovimą, vandens siurblį ar šildymo kondicionavimą sustatyti taip, kad jūsų didesnė elektros vartojimo dalis būtų tada, kai šviečia saulė, tai yra šviečia saulė, jūs iš karto suvartojat ir niekas net neišeina į tinklą, tai natūraliai jums geriau tada mokėti už tas kilovatvalandes, kurių jūs stengiatės kuo mažiau į tinklą paduoti ir kuo mažiau atgauti. Na, ne visada būni namie, kai šviečia saulė. Ne visada būni namie, taip, čia yra problema. Tai jeigu to momentinio suvartojimo nėra daug arba esate įsigiję nutolusią elektrinę, tai tada dažniausiai klientai renkasi antrą atsiskaitimo būdą, tai yra už elektrinės galią. Ir tada nereikia galvoti, kiek čia tų kilovatvalandžių aš dabar suvartau, nereikia užtatinėti visus skalbiklių
skalbiklių, kad įsijungtų tada, kai šviečia saulė. Tai čia yra kaip ir paprasčiau, bet kai kuriais atvejais galima sutaupyti pasirenkant atskaitimą už kilovatvalandas. Pagal nutylėjimą, tiem klientam, kurie įsirengia elektrinės pas save ant stogo, jiem yra parenkamas pirmas atskaitimo būdas už kilovatvalandas, galvojant, kad vis tiek kažkoks tas momentinis suvartojimas bus. Nutolusių gaminančių vartotojų atveju pagal nutylėjimą yra parenkamas už galią. Tiesiog vėlgi, kad žinot, kad visas kiekis yra persiunčiamas per tinklus. Šitoj vietoj dar, ką turiu paminėti, nutolusių gaminančių vartotojų atvejais, tie nutolę parkai, kuo toliau to vis dažniau įrengia didesnę elektrinės galią, negu turi leistiną generuot galią. Tai yra, gali pagaminti daugiau, negu gali paduoti tinklą. Tai tas yra daroma kaip ir ekonominiais sumetimais, kad būtų pigiau pastatyti visą parką, bet vartotojas iš to išlošia, nes tas mokestis yra mokamas nuo tinklų galios, nuo tos leistinos generuot galios, dėl to jam reikia mažiau mokėti už tinklus. Pabaigai, bendra sąskaityba, dar vienas pokytis, kuris naudingas gaminančiam vartotojui. Trumpai, pristatykite jo privalumus. Taip, čia yra naujiena, kuri atsirado praėjusį rudenį. Tai iki šiol būdavo taip, kad jeigu turit, čia visas šitas modelis yra aktualus tik tiem, kurie turi kelis vartojimo taškus, kelis objektus, kelis gaminančius vartotojus. Tai anksčiau būdavo taip, kad jeigu turit kelis gaminančių vartotojų objektus, jie atskirai kaupia tas kilovatvalandes ir jos negali būti niekaip nei perduodamas, nei nu, kas jau sukaupta, tas jau yra sukaupta. Tai jau yra nu, nebeliečiama. Grupių atveju klientai gali apjungti savo gaminančių vartotojų objektus į bendros apskaitos grupę, tai tikslas yra tas, kad jie tada dalinasi bendrai sukauptų energijos kiekiu, tai yra bendra, kaip mėgstu pasakyti, skrinė tų kilovatvalandžių, kurias yra sukauptas, ir tada pagal sudėliotą prioritetą, pirmiausia atgauna pirmo prioriteto objektas, tada antro prioriteto objektas ir tada jau, nu, jeigu čia pradeda trūktas elektros energijos. Tai patogumas yra tas, kad nereikia perdėlinėti elektrinio, tai tiesiog yra nu, paprasčiau iš kliento pusės. Bet čia šitoj vietoj tom grupėm gali pasinaudoti pirmiausia tik tais tie objektai, kurie jau yra gaminantis vartotojai, tai yra, kuriem yra parametrizuota tinkamai elektros apskaita. Visi objektai turi būti pas tą patį elektros energijos tiekėją, nes vis tiek balansavimas yra vykdomas to vieno tiekėjo apimtyje ir būtų sunkiau suprognozuoti, jeigu būtų tarp skirtingų tiekėjų. Ir atsiskaitimo būdas turi būti tas pats, kad nebūtų galimybių kažkokių apžaist, apšokti, pabandyti išvengti to nu, naudojimus tinklais mokesčių. Taip. Ačiū labai už pokalbį, ačiū už tokius išsamius atsakymus ir patarimus, kaip tapti tuo gaminančiu vartotoju ir ką svarbu žinot, kokius niuansus. Primenu, kad šiandien laidoje dalyvavo ESO ekspertas Lukas Čibiras. Ačiū, kad atvykote į studiją. Čiams. Laidą parengiau ir vedžiau aš Eglė Gabrytė ir toliau likite su Žinių radiju. Laida ekspertai patarė pristato ESO. Ekspertai patarė.